Jau prieš keletą savaičių šalyje įsismarkavus koronaviruso plitimui, kuomet sveikatos sistema buvo atsidūrusi kritinėje padėtyje, o ligoninėse dirbantys gydytojai, medicinos personalas ėmė vienas po kito sirgti COVID-19, į pagalbą medikams stojo savanoriai. Tiesa, didžiuosiuose miestuose jų gretos buvo kur kas gausesnės nei pavyzdžiui Alytuje. Savanorystės veikloje Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninėje save išbandė ir toliau savanoriauja du miesto politikai – savivaldybės vicemerė Jurgita Šukevičienė ir miesto tarybos narys Šarūnas Klėgeris. Iš tikrųjų, kuruoju sveikatos sritį ir kažkaip nuo pirmų dienų ta epidemija ir COVID-o situacija, jo tiesiog ją, na, gilinausi į tą situaciją, tiesiog, na, tai priklauso man pagal darbą ir šiaip kaip žmogui man yra labai aktualu. Na, tai pasižiūrėjusi, kad didėja personalo užsikrėtimų skaičius tiek gydytojų, tiek slaugytojų padėjėjų, kito medicinos personalo, pamaniau, kad galbūt tas savanorystės skatinimas, juolab, kad didžiosiose šalies ligoninėse savanorystė, na, jinai yra priimtina ir jinai egzistuojanti. Na, tai norėjosi tiesiog mūsų ligoninėje galbūt pradėti arba suaktyvinti tą galimybę ir tą savanorystę. Kadangi, kai pradėjome savanoriauti, tai tuo metu ligoninėje berods buvo vienas ar du savanoriai. Na, o dabar visgi tas duoda poveikį ir šiandien dienai savanorių ligoninėje yra 12 ar tai 14. Tai vadinasi, kad tas žingsnis, sakykim, atrasti savanorystę ir tiesiog, jeigu reikalui esant, tikrai prireiktų labai didelės pagalbos, jeigu sveikatos sistemų žluštų, nes, na, su šia situacija niekada nežinai, kaip gali nutikti, tai tiesiog jau būtų pasirengę ir priimti savanorius, ir patys savanoriai, na, jau jie būtų šiek tiek aktyvuoti, orientuoti ir tą savanorystę galėtų vykdyti. Iš tikrųjų, ta tema jau dabar labai populiari mūsų mieste ir aš dėl to labai džiaugiuosi, dėl to, kad manau, kad mes savo darbą padarėm, be abejo, mes toliau savanoriaujam, kiekvieną sekmadienį mes einam, jau net nežinau, kurį kartą eisim šį savaitgalį, bet jeigu mieste buvo pradėta apie tai kalbėti, tai aš dėl to esu labai labai laimingas, nes pirmiausia, politikai turi rodyti savo pavyzdžių, kad jie tą daro. Mes neimitavom tikrai ten darbo, mes tikrai dirbom, mes tikrai dalyvavom visame tame priėmimo skyriaus procese, kuris kartais pakankamai įtemptas ir įspūdingas, bet pirmiausia, ką noriu pasakyti, ne tada būtų reikėję kurti savanorystės tradiciją, kai būtų nulūžus visa sveikatos sistema. O kas matė sveikatos sistemą iš vidaus, turbūt jautė, kad ta riba buvo labai labai netoli. Jūs įsivaizduokit, kas būtų, jeigu būtų pandemija pasisukus ir pradėjo kilti toliau į kalną. Tai reiškia, kad tų paslaugų, kurios ir taip jau Alytuje nebuvo teikiamos, tai įvairūs kiti susirgimai, traumos ir taip toliau, kur veždavom į kitas ligonės, mūsų gimestiečius, o pas mus atveždavo iš kitų regionų covidinius žmonės, kuriems nustatytas covid. Savanoriaudami ligoninėje politikai dirba priėmimo skyriuje, padeda ligoniams, asistuoja gydytojams. Priėmimo skyrius yra toks skyrius, kur suplaukia įvairūs suvežami arba atvyksta įvairūs ligoniai. Tai yra nuo traumų, kurių žiemos metu ypatingai padaugėja, iki įvairių kitų ligonių, net iki mirčių ir taip toliau. Tai yra skyrius, kuris kartais primena karo zoną, kartais jame būna ramu. Vienas iš darbų tai buvo iš karščiavimo klinikos arba iš covidinio skyriaus paimti ligonį. Tai yra, jeigu jisai pats negali eiti, jisai yra atvežamas į rengeną, jisai yra paruošiamas rengenui, paguldomas yra, nuvežam. Be abejo, viskas yra daromas su spec apranga ir su ir tam pasiruošus. Labai manęs dažnai klausdavo, ar nebijot jūs tos rizikos, ar ne, mano žmona dirba taip pat ligoninėje, dirbo covidinėje reanimacijoje net su tais ligoniais, kurie ir serga jau covidu ir vėlgi labai dažnai, kaip jūs gyvenat, ar jūs nebijot čia vienas kitą užkrėsti ir taip toliau. Aš manau, kad viskas yra Dievo valioje. Jeigu tau yra skirta sudegti, tikrai nepaskesti. Bet tai nereiškia, kad nereikia saugotis. Mes saugojomės visomis formomis. Mes naudojam dezinfekcijos priemonės, naudojame spec aprangas. Tačiau ateina laikas, kai tu turi, nu, kaip vienam filme sakė, atiduoti tai, ką privalai. Ir atiduoti tą tarnystę savo miestui, o tie karmos taškai tikrai tai nėra politiniai dividendai, jie grįžta per kitą, aš skaičiuoju juos, kai jie grįžta per kitą pusę.
Kovoje su COVID-19 į pagalbą medikams stoja Šarūnas Klėgeris ir Jurgita Šukevičienė sulaukė ne tik teigiamų atsiliepimų, kai kurie politikai savanorišką veiklą sieja su politinė reklama. Kai pradėjom savanoriauti, tai buvo vienas ar du savanoriai, dabar jau yra virš 10. Tai vadinasi, kad jeigu tai vadiname reklama, tai vadinasi, ta reklama suveikė ir buvo pritraukta daugiau savanorių. Tai jeigu taip vadinsime tokio pobūdžio, tai tebūnie tada savanorystės skatinimas, o šiaip į kolegos turi savo nuomonės, skirtingi žmonės, skirtingos nuomonės. Tai yra normali politinė retorika, aš tai vertinu kaip normalią politinę retoriką, tiesiog politikos oponentai galbūt mato tą dėmesį, kurį mes gauname, tai kelia savotišką galbūt pavydo kažkokią ar kitokią bangą. Aš kviečiu, tada sakau, ateikit ir jūs, ten vietos tikrai yra tas vietas tada. Ir jūs kalbėkite, tai mes dar tvirčiau kalbėsime. Tačiau skirtingai nuo tų politikų, kurie tik kalba, mes tikrai dar ir darome, tai galbūt tuo tikrai noriu pasididžiuoti ir pasigirti. Šiuo metu Alytuje, kaip ir visoje šalyje, situacija pagal naujus užsikrėtimus COVID-19 infekcija švelnėja. Atsižvelgiant į gerėjančią situaciją ir stabiliai mažėjantį COVID pacientų skaičių, Alytaus apskrities ligoninėje mažinamas COVID lovų skaičius. Tačiau ligoninėje neišvengta kitų nemalonumų. Neapsikentę dėl darbo sąlygų ligoninės, medikai kreipėsi į sveikatos apsaugos ministrą Arūną Dulkį. Pagalbos prašyme tvirtinama, kad ligoninės vadovybė verčia personalą dirbti ne tik sužinojus apie turėtus rizikingus kontaktus, bet ir gavus teigiamą COVID-19 testo rezultatą. Be to, ligoninės darbuotojai teigia esantys skriaudžiami ir finansiškai, nes darbe susirgus koronavirusu vadovybė nenori tvirtinti atvejų kaip profesinės ligos. Aš pati perskaičiau iš spaudos, iš tikrųjų, tą informaciją. Taip pat pamačiau tik spaudoje. Tai aš įsivaizduoju, kad čia bendrai tų iššūkių, na, šioje situacijoje, COVID situacijoje, turbūt nuo miestelio gyventojo iki pačios ministerijos darbuotojų ir turbūt vadovų visiems tų iššūkių netrūksta. Ir tie nurodymai keičiasi ir iš ministerijos, ir kitą kartą ir pozicija pasikeičia. Na, šitoje situacijoje labai daug iššūkių. Tai kaip juos tiesiog sutelktai reikia spręsti. Ir čia jau turbūt viduje kažkoks kalbėjimas, susitarimas turėtų būti. Reaguojant į medikų skundą ligoninėje pradėtas tyrimas. Čia jau lankėsi skundą tiriantys Nacionalinio visuomenės sveikatos centro darbuotojai. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.